Vis dažnėjančios radikalizmo apraiškos Lietuvoje sulaukė prezidentės Dalios Grybauskaitės dėmesio. Užuojautos knygoje Norvegijos ambasadoje pasirašiusi šalies vadovė pareiškė, kad negalima leisti gyvuoti ekstremistiniams judėjimams. Kartu Grybauskaitė specialiasias tarnybas paragino atidžiau stebėti radikalių organizacijų veiklą. Tuo metu patriotai save vadinantis tautinis jaunimas Vilniaus rajone renkasi į stovyklą pavadintą "Ačiū Dievui, kad gimiau baltas". Teigiama, kad Lenkams taip siekiama priminti, jog Šalčininkų rajonas yra Lietuvos dalis. Ačiū Dievui, kad gimiau baltas. Su tokiu šūkiu lūpose kelios dešimtys patriotiškai nusiteikusių jaunuolių trečiadienį pradeda stovyklauti Šalčininkų rajone. Pasak Lietuvos tautinio jaunimo, išgarsėjusio eitynėmis kovo 11 ir vasario 16, taip siekiama parodyti, kad gausiai Lenkų gyvenamas Šalčininkų rajonas yra Lietuvos dalis. Lenkai akciją vadina provokacija. Specialistai pastebi, kad nacionalistiškai nusiteikusių jaunuolių išsišokimai dažnėja. Sumušti užsieniečiai, dūminės šaškės kitaminčių renginiuose, viešai iškabintos svastikos Hitlerio gimtadienio proga. Po Norvego Anderso Beringo Breiviko išpolio, per kurį žuvo beveik 80 žmonių, Lietuvos politikai susirūpino, kad stiprėjančios nacionalistinės nuotaikos mūsų šalyje gali kelti grėsmę. Radikalios visuomenės nuotaikos, pasak specialistų, itin paaštrėjo per krizę. Prezidentė ragina spectarnybą susiimti. Tai rodo, kad Europa nėra tokia saugi, kaip mes manėme anksčiau. Lietuva taip pat ir mūsų specialiosios tarnybos turi taip pat skirti ypatingą dėmesį ir kibernetiniai erdvei, nes būtent joje dabar prasideda šitie dalykai, ne gatvėje, ne kur nors kitur. Neonacizmas, kaip ir radikalus kairysis koks nors izmas, yra tiek pat pavojingi ir netoleruotini. Kalbant apie patį saugumo departamentą, tai aš manau, kad po šito įvykio šitoj srity bus daugiau pajėgų nukreipta. Taip galvoju, tai būtų ir... Būtų logiška galvoti. Būtų logiška galvoti ir taip ir turi būti. Bet tai nereiškia, kad reikia išpūsti, žinot, atsitiko nelaimė, dabar mes išpūsim tenai. Ne, proto ribose esu. Bet pergalvoti savo darbus ir metodus. Patriotiškumą deklaruojančios organizacijos pastaruoju metu dygsta kaip grybai po lietaus. Tačiau saugumo departamentas tikina, kad situacija kontroliuojama. Esą dauguma grupių nepavojingos, o kontaktų užsienyje ieško tik pavieniai asmenys. Kilusi visuomenės susirūpinimą skuba raminti ir patys radikalai. Esą pareigūnų alsavimą į nugarą ir taip nuolatos jaučia, todėl net ir norėdami jokių išpolių suorganizuoti nesugebėtų. Aš suprantu, kad reikia sukurpti dabar kažkokį tai baubą fašizmo, nacizmo, kad būtų prieš ką kovoti. Ir tai sėkmingai vyksta, nereikėjo netgi šitos Breiviko istorijos. Mūsų žmonės, 10 žmonių buvo suimti dar prieš šitos šaudymus. Taip kad, prezidentės matyt nurodymus vykdo jau kruopščiai ir iš anksčiau pareigūnai. Tai aišku, nėra čia ko slėpti, yra visada jaučiama, nes ta buvusi praeitis, jinai, paprasčiausiai priverčia juos mus stebėti, nes jeigu nebūtų mūsų, jie neturėtų ką dirbti. Radikalų skleidžiamos tiesos gana panašios. Išvalyti Lietuvą nuo kitataučių, įvesti teisingumą, turėti tautinę valdžią. Beveik visos patriotinės organizacijos kaip didžiausia šiandienos baubą įvardyja Europos Sąjungą. Pasižiūrėjus į visą PR, kurį darė politikai stojant į Europos Sąjungą, tai iš tikrųjų buvo dalinami, taip sakant, skelbimo milteliai už tai, kad balsuotų žmonės, net nepaaiškinant nei kas ta Europos Sąjunga, nei ką jinai veikia. Visi taip paėmė senukai visokie ten neišsilavinę ir nubalsavo, o dabar patys rebetai. Išmintingi žmonės pradeda bent jau kažkiek kovoti su nauja Sovietų sąjunga. Čia ESSR, galima sakyti. Aišku, be jokios abejonės nieku būdu neduok dievė ekstremistus prileisti prie valdžios, nes žinom, ką tai reiškia. Bet ekosistemoje, kaip saugiklis, jie turi egzistuoti. Ir, kol jie nesijėmė atviro smurto, kol neprasidėjo, kad ir, sakykime, ten masiniai išpoliai prieš čigonus, kaip būdavo Čekijoje, arba kaip Rusijoje prieš tadžikus, kažin ar čia verta kurti kažkokią minčių policiją ir dabar identifikuoti, vadinasi, o kas čia tas reiškia, kas čia tas, kuris teisingai šneka ir kas tas neteisingai. Priešišką elgesį ir panašiai. Prašome į tai reaguoti santūriai, nepasiduoti jaunatviškam karščiui. Radikalios patriotinės nuotaikos, pasak apžvalgininko, gajos ne tik ES rytuose, bet ir vakarų Europoje.
Pastaruosius 2 metus pergalės rinkimuose radikalai šventė ir beveik visose Skandinavijos valstybėse. Reporteris Karolis Vaitkevičius, Vilnius.